Žinot, mamai aš Juozukas. Aš senai jau esu dėdė Juozas. Ir su keturiais ordinais, ir su apdovanojimais, ir su viskuo. Ir žinot ką, aš man atrodo daugiau padariau negu visi diplomatai, kurie dirbo kažkur tai. Aš būčiau šokėjęs baleto, bet aš, man patiko šokti ir aš plastiškas, aš moku šokti ir taip toliau. Ir aš tik pagalvau, baleto artisto karjera baigėsi 35 metų, o ką aš darysiu toliau? Tai aš savo darbą aš galiu tik tai auga, žinot, kaip tas siuvimas, tu įgūdžių dar daugiau. Ir dar kas atsitiko, pavyzdžiui, pernais metais kolekcijoje, vat skubu paaiškint, jis sako, va, jisai čia treningus padarė, čia nesuknelės ar kažką. Žinot, ką aš galiu pasakyti, mano klienčių dukras užaugo, jos niekados nenori rengtis taip, kaip rengiasi mamos, nes mamos jau yra praeitas amžius. Ir atsitiko paradoksas, dukros susimanė tų sportinių treningų ir mamos nori atrodyti jaunesnės ir rengiasi taip, kaip dukros. Ar jūs suprantat, kaip pasikeičia? Ir mano kutiūrinės meistrės turėjo jų treningus, kuriuos darė, aišku, labai gražiai ir taip toliau, bet esmė tai jaunintą madą, kad jinai nebūtų tokia ten skrybelės ir visokie dalykai 200 metų atgal. Elegancija keičiasi. Elegancija seniau buvo tos pačios spalvos šalikėlis ir papuošalai ir batelė ir suknelė ir šilkas ir rankinukas ir taip toliau. Jo tos elegancijos tokios nebėra. Dabar yra juodas kostiumas, balti sportbačiai ir kokia nors žvinuota palaidinė ir taip toliau, ar didžiulė auskarai ir taip toliau, taip toliau. Labai pasikeitė elegancija. Ir jaunimas diktuoja visą laiką. Jie išsirenka, jie labai atsainiai, labai betarpiškai tos dalykus, jie nebenešioja senosios elegancijos. Tai aš padariau, reiškia, labai teisingus dalykus per savo tą pristatymą, todėl kad mamos pradėjo rengtis taip, kaip jų dukros, o ne dukros kaip mamos. Politika ne mano kelias, man labai neįdomu, man žinau, kad tai yra labai nešvaru ir taip toliau. Taip, kad aš dėl to ir esu grožio pasaulyje, nes grožis išgelbės pasaulį. Tai aš turėjau visą laiką du kelius. Jeigu madoji ten kažkas tai nusibosta, tu gali pasitaškyti fantazijos fontanais teatre. Ir visada reikalinga tas, žodžiu, aš turiu atsarginį kelią ir man visą laiką smagu. Jeigu nusibosta mados, tai aš galiu į teatrą, jeigu teatre nusibosta grįžti vėl į madas. Labai suprastėjo. Iš vis labai daug dalykų keičiasi madoj. Pavyzdžiui, 2000 kondenastas didžiausias glensinės spaudos leidėjas apie madą, jie atleido 2000 žurnalistų ir pakvietė 2000 influencerių, kurie ten, pavyzdžiui, bet suprantat, kas influenceriai, jie neanalizuoja mados. Pavyzdžiui, kokia ten, tarkim, nu, dainininkė, jinai ten nešioja kokius tai triusikus ar kokią tai suknelę ir visi tokios nori, bet tai nieko nereiškia, ar jinai ten madinga šį sezoną, ar nemadinga, ar kažkaip, nu, tipo, jie galvoja, kad jie viską diktuoja, bet tas irgi laikina. Žiūrėkit, kaip Facebookas, kažkada čia atsirado, atrodė stebuklas, pasaulio perversmas, jau šiandien niekam neįdomu, visi jau kapstosi Instagram'e. Tiesa, tos visos internetiniai dalykai, jie irgi keičiasi tos mados. Taip, kad aš manau, suprantat, kažkaip tokia tendencija yra, kad nieks nenori dirbti, o visi nori iš karto uždirbti. Buvau aš Dailės akademijoje, kur noriu parašyti doktorantūrą ir man teko paskaitą skaityti. Ir klausiu aš mergaičių, ką jis nori daryti. Ir visos man atsako, norim maikutės daryti. Nie viena nepasakė, kad aš noriu daryti skrybelės, aš noriu išmokti gerai siūti ir tada jau ten tą skulptūruoti ten tą medžiagą ar kažkokį daryti, ten kažkokį modeliavimą ar kažką. Nie viena nepasakė, kad aš noriu daryti avalinės dizainą. Visi darysim tas maikutės. Okay, gerai, tai darykime maikutės. Bet nie viena nepasakė, kad aš darysiu jas rankom. Kita darysiu, aš pati pasidarysiu medžiagas tom maikutėm. Ta prasme, įvairovė sortimentas. Mums nereikia 58 dizainerių, kurie daro tas pats maikutės. Ir vienas tokio dydžio užrašą, kitas tokio dydžio užrašą. Pavyzdžiui, ta kolekcija dar nieko nereiškia, kaip jinai. Jinai gali būti nuostabi, bet jeigu nėra tam tikros dekoracijos, jeigu nėra tam tikros atmosferos, erdvės, apšvietimo, nežinau, publikos, kuri ten sėdi kažkokia tai ir taip toliau. Muzika, kuri viską įvinioja į tą mados orą ir tai tuos dūmus ir į tą fantazijos ir kažkokią tai nepasiekiamos kažkokios tai
grožio kažkokio tai elemento ar laželio, tai nieko nebus. Tai nebus tos mados tokia kokia. Aš tą patį jutau Paryžiuje, žiūrėjau tos demonstravimus ir aš tiesiog, tu kartai žiūri, tu net drebi kažkokio katarsio pagautas, todėl kad tai yra nu, ant tiek kokybiška, ant tiek gražu ir tu supranti, kokios nuostabios tos lakruas spalvos ir visą laiką, arba kokia lengva ranka Yves Saint Laurent, arba kokia prabanga pas Chanel ir taip toliau. Tai mane Paryžius išmokė daug dalykų. Aš labai anksti tą pamačiau, aš suvokiu, aš išmokau ir aš tik supratau vieną dalyką, kad tu be savo šalies kažkokių tai niuansų, ką tu moki ir apie kažkokių etninių dalykų, kurie gali būti įdomus pasauliui, tu niekam nebūsi įdomus. Dar prie kolekcijos reikalinga istorija, todėl kad vien suknelės niekam neįdomu, kokia tavo koncepcija, ką tu sugalvoji. Tai aš sugalvojau visas garsiausias moteris, kurios buvo visos labai gražios ir buvo visos garsios žmogžudės. Kaip Faina Kaplan, kuri šovė į Leniną, kaip Lukrecija Bordžė, kuri ten vogė ir nuodijo ir taip toliau. Žodžiu, visą didžiulę Prancūzijos Italijos istoriją. Ir Prancūzija skaitė tą programėlę, iš kur jisai žino, kaip įdomu. Ir staiga tu paskaitęs, koks pavadinimas išeina, tikrai taip. Nu, suprantat, dar turi padaryti kažkokį kitą dalyką. Ne vien tuščios maikutės, kaip aš sakiau. Ir tie fasonai, niekam neįdomu, gali būti gražiausia suknelė, bet negali būti tuščia. Turi būti įdomus tavo backgroundas ir kuo tu gyveni. Ir tas visas įsifarširuoja ant podimo ir tada tu sudomini žmonės ir priverti juos sekti. Žinai, kaip pamato paveiklą, ten, sako, ką čia tas juodas kvadratas reiškia. Nu, vat reiškia kažką, suprantat, todėl, kad tai yra idėja, ką aš noriu pasakyti. O jau ten patinka ar nepatinka, jau čia, žinai, čia jūsų jau dalykai. Kokiam tu laipsnyje, kaip tu išsilavinęs, kaip tu supranti meną, kaip tu įsivaizduoji tą kultūrą ir visą kitą. Lygiai taip pat ir su drabužiais. Aš noriu Paryžiui rodyti tarp visų didžiausių du kartus per metus, aš noriu naujų kvapalų, aš noriu, kad Lietuva suprastų, kas yra mados menas, aš noriu, kad visi gražiai rengtųsi, aš noriu, kad Lietuvos ekonomika pakiltų, aš noriu atverti Lietuvos veidą visaulį ir pasaulį ir pardavinėti ir Japonijoje, ir New York'e, ir visur, ir pilna žmonių, kurie tą moka. Man gaila mergaičių, kurios išvažiuoja dirbti kasininkėm, kurios gali būti puikiausios siuvėjos, kurios mokos ir paskui išvažiuoja į Londoną. Aš turiu šimtą, aš turiu tiek jėgų, tiek parako ir aš manau, dar aš sulauksiu ir jūs dar pamatysit, kaip viskas bus.